Io grippas klastinga liga, pakirtome ir gana, imunitetą mano įsigavo, ir dabar diktuoja valią savo. Jeigu apfils daktarai, bus visiškai man blogai. Va, jau kiltinė dalgiu mojuoja, atsisveikinkim gražiai brangioji. Va, jau kiltinė dalgiu mojuoja, atsisveikinkim gražiai brangioji. Jei nesuveiks vakcina, greitai ateis pabaiga, artinasi štai paskutinioje. Neminėkite manęs bloguoju, ne, ne, artinasi štai paskutinioje. Neminėkite manęs bloguoju. Jū, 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 jū. Hei, randritarai, ritarai. Ha ha ha.